Sveiki! Šiandien mūsų pamokos tema – tolimieji proseneliai. Pamokos tikslas – gebėti papasakoti, kaip gyveno ir vertėsi mūsų proseneliai. Galima remtis savo šeimos ar kitais pavyzdžiais. Šiandien vaikai, žiūrėdami šitą senąją nuotrauką, prisiminsim vieno žmogaus pasakojimą apie savo prosenelius. Kaip būtų įdomu, jeigu tie patys žmonės iš šitos senos nuotraukos galėtų mums nors truputėlį papasakoti, kaip jie gyveno, kokius namus turėjo, ką jie dirbo. Ir kaip yra smagu, kad šitie jų pasakojimai yra išlikę jų tėvams, jų vaikams, jų vaikų vaikams. Ir ta nuotraukos istorija yra nepamirštama, nes ji gyvuoja tol, kol apie ją gali kažkas papasakoti. Taigi, šitoje nuotraukoje yra proseneliai iš mamos pusės – Kazimieras ir Rozalija. Jie turėjo 5 vaikus – 2 sūnus – Zigmą ir Kazį bei 3 dukteris – Marytę, Danutę ir Aldutę. Taip jie ir sustoja šioje 4 dešimtmečio pabaigoje darytoje šventiškos nuotaikos fotografijoje. Joje Aldutės dar nėra. Ji gims 1941 metais. Ir vis dar yra Kazys, mano senelio Zigmo brolis, kurio jau visai greit po metų kitų nebebus. Prosenelis Kazimieras nuotraukoje jis uždėjęs dešinę ranką ant kėdės atkaltės. Rimtai žvelgia į fotoobjektyvą. Gimė jis 1901 metais Garšvilų kaime Eržvilko valsčiuje. Prosenelio būtų apsišvietusio ir nagingo žmogaus. Jis mėgo skaityti, namuose turėjo biblioteką ir siekė įvairiausių inovacijų. Pasakojama, kad prosenelis netgi sukonstravo savo žmonai lengvas, nedidelės, sudedamas audimo stakles, kad jai būtų lengviau austi. Tarpukario pavyzdinio ūkio savininkas, Eržvilko gimnazijos įkūrimo iniciatorius. Jis visur buvo labai darbštus, kūrybingas. Prosenelis ėjo valsčiaus pirmininko pareigas. Na ir visi amžininkai prisimena prosenelį, sakant: žmonės, jūs nematot, kur einat, grioviais, balomis, pasidairykit aukščiau, ten lygus kelias. Jūs kaip bėriai lapatojat ir botago gaunat. Per pirmą sovietinę okupaciją jis buvo apylinkės pirmininkas. Kai užėjo karas, prosenelį užklupo einantį keliu. Išgirdo apie vokiečių įsiveržimą, jis atsisėdo ant griovio krašto ir pasakė: dabar jau viskas. Po poros mėnesių Balandinės miške kartu su kitais sovietinės apylinkės aktyvistais Kazį sušaudė lietuvių sukilėliai. Sargyba jam siūlusi bėgti: bėk, Kazį, nematysi. Bet tas nebėgęs, sakęs: ko aš turiu bėgti, gyvenime niekam blogo nepadariau. Matyt netikėjo, kad bus sušaudytas be teismo. Štai tokia yra istorija iš šitos gražios nuotraukos žvelgiančių žmonių, prosenelio Kazio, jo žmonos, jo vaikų, ir visa istorija surašyta į atsiminimus. Taip ir jums, vaikai, yra tokia užduotis paklausinėti savo tėvelių, senelių, ką jie prisimena apie savo vaikystę. O ką sužinosite, nepatingėkite parašyti rašinėlį ir iliustruoti jį piešiniais.